keramikos, bendras stilius, kokia keramika? Labai mėgstu keramiką, kur yra stipri forma. Formai pabrėžti daugiausiai tinka juodoji keramika, anagama, raku. Nu, tai čia mano mėgiamos rytis. Čia tokios išskirtinės technologijos, kurios dabar labai populiarėja, nes jos labai medžiaga palieka savo pėdsakus, o menininkas įdeda savo sielą ar širdį ir čia tokia, nu, graži harmonija gaunasi. Tai vat mano mėgstamiausias rytis juodoji keramika, raku šiuo metu. Objektai. Vazos. Mane pirmiausiai pakerėjo vazos ir kai ruošiau pirmąją parodą, mano pirmoji paroda asmeninė įvyko visiškai neseniai, dar tik prieš 11 metų, nes neturėjau dirbtuvės, auginau vaikus, vyras labai intensyviai dirbo su savo tokia sveikata, kuri buvo dažnai kritinė. Nu, tai turėjau savo tą profesiją, bet labai epizodiškai galėjau dirbti, bet kaip sakyt, menininko mintis ir ta branda kažkokia nepalieka. Nors iš tikrųjų didžioji branda vyksta, kada tu dirbi. Ir tas progresas. Nu, ir pastebėjau, kad atėjo toks laikas, kai žmonės labai nuvertino vazą. Labai daug atsivežė iš Kinijos, Korėjos, stiklo, plastiko, ko tik nori. O tokios paprastos, vat, būdingos mūsų esamai geografinė padėčiai, kaip sakykime, lietuviška keramika, prūsų keramika, baltiškoje keramika, ji liko visiškai nepastebėta, liko tik tai archeologinės iškasenos ir dūžėnos. Ir mane taip patraukė ta mintis, kad vat, pirmieji žmonės, kada jie prisilietė prie medžiagos, kada jiems prireikė dubenio, kada jiems prireikė indo, kaip jie turėjo pajausti tą tūrį, koks jis reikalingas. Nu ir aš taip mintimis persikėliau į nūdieną, kokia tai galėtų būti forma, kad jinai derėtų interjere, kad jinai, nu, būtų harmonijoje su žmogumi. Nu ir nuo to pradėjau. O juodoji keramika, jin labai pabrėžia formą. Labai dėkinga yra. Žinoma, progresas padarė savo, aš juodai keramikai pradėjau derinti su terasigiliata. Tai yra absoliučiai ta pati molio medžiaga išskirta iki glazūros konsistencijos. Ir vat vienu degimu tu gauni jau glazūruotą juodą keramiką. Ant jos dar gražiau atrodo ugnies pėdsakai, aš vaitai vaivorykštiniai atsiranda. Nu ir tas mane sužavėjo ir iki šiol žavėjo.